Iškoti puikia pergalę. Nežinau, neklauskai dabar manęs. Ne, iš tikrųjų toks. Ne, sunku pasakyti po tokių varžybų, iš tikrųjų. Svarbu, kad laimėjo. Mes daugiau išsaugom, jeigu daugiau norėjom laimėti, kaip pasirodė aikštėje. Nežinau, iš tikrųjų. Nieko nežinau, iš tikrųjų. Ačiū. Man tai su ko šnekėjai dabar? Ką, su žmona ir mama šnekėjau. Su viskas dabar daugiau nešnekėsiu, paskiau šnekėsiu. Nebūsiu toks rimtas kaip visą čempionatą. Pagaliau nebūsiu toks rimtas. Galiu atsipalaiduoti šiandien jau viskas. Kas vyko rūbiniai dabar? Pastaras 5 minutės. Jo, kas ten vyko, ten buvo ta rūbinė nesulūžo. Iš tikrųjų, nerealu, aš dar iš tikrųjų nesuprantu. Džiaugiuosi kažkaip, bet dar nesuprantu, kiek kokį mes kelią nuėjom ir kaip visiems esam dėkingi. Nu, buvom tikra komanda, super, nerealiai. Aš įsivaizduoju, kas Lietuvoje darosi, iš tikrųjų. Man tai mes daugiau jėgų užsaugojom už serbus, kaip šiandien atrodo ir labiau norėjom laimėti? Nu, kaip pasakyti, aišku, jam buvo sunkus vakarykštis, toks apmaudus pralaimėjimas. Nu, bet manau, mes nusipelnom pergalės ir tikrai atidavėm vėl visą širdį, buvom visą komandą, vėl Lincė patraukė, vakar netaip sekėsi, jisai žinojom, kad šiandien nusiramins ir jisai patraukė. Super, nu, nežinau, pasakyti. Kaip akistatas su Teodosičiu? Nu, labai laukiu iš tikrųjų, nes jisai yra man pats geriausias dabar šiuo metu krepšininkas ir jis tikrai aukšto lygio ir man smagu tik tai, kad mano komanda laimėjo šiandien, daugiau man nieks neįdomu. Šiek tiek buksavom, ko dėka pavyko išlyginti žaidimą ir persvertę rezultatą. Bet tas gynyboj patraukė Linas tokių sunkių metimų įmetė komandiškais veiksmais, trenerių sprendimai, viskas kartu susidėjo, stafo darbas, viskas kartu. Man tai šio čempionato metu, kada galbūt pajutote, kad gali būti medalis? Galvoju, kad kai laimėjom prieš Argentiną, tikrai tai buvo tokios varžybos, kur mes nenorėjom, kad tai būtų paskutinė mūsų pergalė. Ir ačiū Dievui, taip ir atsitiko, kad mes iš pasaulį treti. Kaip komanda šves šią pergalę? O, Jėzau. Nežinau. Grįšit į Lietuvą? Grįšim, bet gerai, kad rytoj vakare. Tai va. Ačiū. Ačiū.